aš visą laiką buvau stambino darželio. Todėl, kad aš darželį pavalgydavau skaniai, dar močiutė grįždavo namo, močiutė, o tai dar dešrelių, žinai. Ir, nu, atsišėriau, žodžiu, taip sakant. Šiaip aš turiu sutrikimą valgymą, čia faktas. Per 2 mėnesius gal tram kilnų. O kaip? Dar, man atrodo, įsimylėjau ir aš tiesiog nevalgiau. Pamatai, kai tu esi, tarkim, sukūdęs, kaip žmonės su tavim bendrauja, ir kai tu esi stambus, ir kaip žmonės su tavim nebendrauja. Kokia aš esu, tai nieks nežino. O kokia tu esi? Aš beleką. Tu laimėjai muzikinį projektą Lietuvos balsas. Tadagi karantinas atsitiko ir tada tėtis, žinai, numirė. Visokie komentarai psichologiškai. Man šakės. Aš nieko nesugebu, tipo, aš negaliu dainuoti. Nu, čia man žoska buvo, šiaip aš norėjau mest, išeit. Aš sužinojau apie, kad mano tėtis, žinai, numirė ir neatsikėlė iš komos per telefoną. Mano mama buvo Ispanijoje. Ir jinai turėjo parsivežti urną autobusu važiuodama. Man šiaip tas gedėjimo laikotarpis nestaigiai atėjo. Aš jaučiu, kad man dabar, žinai, dar yra visas tas, kai aš suvokiu, kai jau bandau priimti. Sau esu prisiekęs stengtis gyventi kuo ilgiau vaikams, kad jie turėtų kam pasigirti, ką jie gyvenime nuveikė. Turiu gyventi dėl savęs. Bet Safe Casino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Nu, bandysim įsėdėti dabar. Man baisiausia, kai aš pamatau šitas kėdes, galvoju, jo, PRST. Nepatogios, ne tik pas mus, nepatogios ne tik klausimai, bet ir kėdės. Bet ir kėdės. Supranti, aš kaip buvau, aš labai aukšta buvau, kai maža. Dabar tai aš jau sustraukus. Sustojus. Močiutės, žinai, kad trauktis pradeda. Bet kaip būdo, pavyzdžiui, pradiniai klasiai, aš aukšta, kokio metro šiam ir tie suolai. Taip. Sėdis, ir aš taip ir užaugau su tokio. Susikuprinus. Taip. Tai dabar mano mokėjai, žinok, mano sūnus irgi. Kažkaip ne pagal metus greitai auga, tai jam atvežė iš Kauno specialiai kitas suolą tipo klasiokų ir kėdė. Dabar vakar kaip tik mokytojai dėjo nuotrauką, ten žinai, visos kėdės, taip pat tokios mažytės žydros tokios visiems vaikam vienodos. Mano matėjus didelės jodos sėdė. Nes metras šiam 7, jisai yra trečiokas. Kiam 4. Tai aš metras 7-3, kai jisai va tiek už mane tik tai. Primesk. Greitai čia viskas augasi. Perauks tave, manau, jisai, žinok. Perauks, aišku. Faina, atrodo, kaip iš filmukų. Nu, man irgi. Aš tik pas vaikus bet mačiau, žinok. Bet šilta labai. Aišku, kaifas. Aš jau antrą porą pirko. Ta prasė, šiemet jau antras nešioji? Ne, praeitais metais, taip, vienas nešiojo juodus, dabar galvoju rybiškis spalvos. That's right. O tai striukė priderinus prie to, ne, mielina tavo? Striukė? Taip. Priderinus viską. Taip. Madystė. Mėgstu. Nu, man turėsi labai papasakoti, apie ką tu čia pasidariusi, esi dantysė, aš nesu matys tokių dalykų. O kaip bet matau meilę, meilės, mano dukra jau čia, mano lieps tokius įtėti daryti jai. Auskarai įėjo dabar, dažymas įseina jau 5 metų, visi reikalai. Šiandien darželė, jinai sako, tėvelį, aš jau čia biskutiuką nepasipušiau. Bet aš sakau, vaikeli, taigi su uniformam visi eina. Nu jo, bet seniai jaučiausi taip, kad norėčiau pasipuosti. Labai mėla, aš kartais tiesiog žiūriu. Prikolinai, nai. Įdomu, kas užaugs. Tikiuosi, busim su ja draugai kažkaip artimi labai. Malonu tave labai matyti. Malonu. Mes tam tokie bendradarbiai galėčiau sakyti, ne? Lietuvos balse pradirbam. Taip, taip. Kaip tu šiandien gyveni, kaip tu jautiesi? Gerai. Šiandien aš neinu į paskaitas. Šiandien tik tai aš nedirbu. Ar man reikės to parašyti raštelį atleidimo? Ne. Man atrodo, kad jau studijose nereikia. Nereikia tokio pateisinamo raštelio, kodėl tu nebuvai paskaitos? Ne. Jau man atrodo nebuvai. Ačiū Dievui. Aš šiaip, nu ką mokausi, pasibaigiau aš prieš metus siuvimą. Tai kur tu dabar dar studijuoji? Dabar aš muziką mokausi, kolegijai Vilniaus. O tai tu dabar jau čia antrą specialybę varai? Na jo, kaip ir. O tai kas su siuvimu? Nu, matai, aš ten, kai siuvimą, tai aš ten profkę pasibaigiau. Tai man ten nesiskaito kaip kažką. O ką, tu pradėjai gaminti kažką? Ar nori, norėjai? Aš matai, aš kai pabaigiau 12, mano planai iš vis buvo išvažiuoti į Angliją, aš turėjau važiuoti. Turėjau į Angliją važiuoti muzikos, bet apsikeitė pas mane viskas gyvenime. Žinai, taip ir, ką veikt. Kažkaip Lietuvoje muzikos net nenorėjau studijuoti.
Kavoju, nu, Lietuvoje muzika... Neišgyvensi? Ne tai, kad neišgyvensi, bet aš nežinau, kiek esu girdėjusi iš aplinkui, ką Lietuvoje muzikos studijos galėtų duoti. Nu, ai, okei. Okay. Maždaug. Ir tada... tai psichologinės traumas. Taip? Nu, jo, tarkim. Mhm, nevardinsiu, bet nu, tarkim. Ir tada prisiminu, kad aš kai maža buvau labai mėgau siūt. Galvoju, važiuojam. Nu, ir tada įstojau tada tarp tas karantinas, mm-hmm. nu, tai pusiau siūni namie, tam pritosiu mašinos. Ar ne? A, okei. Okay. Žinai, kai ten cechinės tos mašinos, tik normaliai varai su o čia namie, tai, kaip pelė, žinai. Nu, tai, su žaislinio, okei. Okay. Tai turiu su jos profesiją dabar, bet jau nesiuvau beveik du metus, bet nieko tokio. Ir jo, ir tada labai random, nes mano muzikantas, jis dekanas Vilniaus kolegijoje, tai ritminiai katedroje, kur aš dabar mokausi ir sako, ką nori studiuoti, aš tokia kultūrinės veiklos vadybą noriu varyti. Nes mano vizija buvo dirbti kur nors kultūrkiai, kažką tokio su jaunimu, su renginiais. Ir sako, tvaryk pas mus muziką studijuoti. Sakau, bet aš be muzikinio įsilavinimo, nes aš muzikalkės nieko nebaigus, aš natų net nepažinau. Dabar jau tris pažįstu. Be žodžių ir taip va, kažkaip va, taip netyčia per tą valandą, per tą koncą, aš dainuoju. Žinai, džiaziukas ten plaukiu, plaukiu ir galvoju, o gal tikrai varyti tą muziką? Galvoju, ai, mama apsidžiaugs. Ir žinok, pasibaigė koncas ir aš realiai jam sakau, gerai. Tipo, pakeitė ir mamai paskambino, mama sako, jėga. Apsidžiaugia labai, ne? Ir aš apsidžiaugiau šiaip dabar, kai pasižiūriu, kaip gerai, kad aš įstojau muziką, o ne... Kodėl? Nu, kultūrinės veiklos studijų, aš nežinau, apie ką tai pradėkim, jei nuo širdžiai, o muzika... Renginius organizuokiškus. Nu, tikriausiai, jo, jo. O muzika žinia apie ką? O muzika aš žinau, bet tam ir esmė, kad aš nežinau apie ką, nes aš visiškai nieko apie muziką nežinau, teoriją, pavyzdžiui, kažkas. Bet žinai, čia, nu, toks, žinai, aš kaip suprantu, daug Lietuvos yra atlikėjų arba dainininkų, nu, ką reiškia daug, nu, daug žinomų dabar, populiarių, ar ne, jie turi, neturi tiksliau muzikinio išsilavinimo ir jiem labai gerai sekasi, dėl to, kad jie nepateko gal tam tikras vėžės. Nesakau, kad išsilavinimas yra blogai. Jo. Yra žmonės, kas to siekia, yra techninis tas dainavimas, yra operinis dainavimas, kur be, nu, be teisingų pradmenų niekas nesigaus, bet kartais gal reikia tokios, kaip sako, ta savimokslė. Bet žinai, dėl ko va, šitas visos teorinės žinios, jos padeda tau kurti muziką. Mhm. Nes pavyzdžiui, okay, aš noriu susikurti kažkokį gablą, aš net klepų nemoku groti, aš nežinau, kas yra akordai, kaip suspaudyti. Žinai, tai labai tiesiog, aš nesiruošiu ten tas transkripcijas rašyti, bet tiesiog bendram įsilavimui, tai cool. Tai tu, žodžiu, bandėjai pabėgti nuo visko, bet ne, kaip sakant, tave prisivijo muzika, ne? Gerai, tai mes apie tai pakalbėsim. Aš noriu pažiūrėti, kas čia yra. Tu man gali parodyti truputėlį, atrodyk, kas čia yra. Playboy zūkis, širdelės, matau, dolerio ženklas, žvaigždė, o pačioj parodyk dar kas ten. Yra pačioj lašas ir Coco Chanel. Coco Chanel. Ir čia yra į pasaitėlį auskaras. Ja, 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 ja. O Jėzus Marija, kas čia per čia naujas, nauja mada? Ką, nu dabar tai jo, trendina žiauriai, bet dabar trendina su Swarovskis. Tai žodžiu, kažkada, aš šitą auksinį užsidėjus nu, daug metų labai. O tai čia yra priklijuota, įgręžta, kas ne, yra? Ne, įgręžta, čia yra, kai tau deda, nu kaip Swarovskis tvirtina, tai yra tas visas bondas, kaip breketus, galima sakyti, tie visi reikalai, tai tiesiog auksas ir pritvirtintas prie danties. Geras. Mm-hmm. Tai čia dabar toks, o kodėl tu pasidarėjai čia toks, tavo, kad šypsena dar labiau paryškintų toksai yra? Aš matai vieną pusidėjau prieš kokius 4 metus gal ir tada galvoju, važiuojam. Aš jau labai norėjau, pavyzdžiui, kažkokiu grilsu kažko, bet aš turiu tą vėlutę, žinai, nuo breketų ir galvoju, blem, užsidėsiu aš tą ir tai šveplė pusiau esu. Kažkas man jie, mano žandikulis, žinai, kreivas. Galvoju, taip apšėtas būšu, taip, žinai. Bet galbūt labai pakus iškirtinumas tavo muzikoje. Šveplinimas? Šveplinimas kažkoks. Nu, dabar palauk, dabar susikai. Žinai, iš karto visi žino, kad čia Vytis Šalotai. Nu, prašyčiau. Aš kaip paklausau, žinai tokį. Blogai čia yra? Blogai. Ne, aš, man blogai. Vienas dalykas ir skirtinumas. Mane nervina. Ir man pradėjo, žinai, nuo to kažkaip, aš subrėgėt, jis buvau išėjo žandikulis. Ir pradėjau, tipo, naktį šitą raumenį suspausti, tai reikia leis botoks, kad atleistų biškinės. O Jėzus, jaunimas, ką jūs darote su savim ramiau? Ką paskui senatį? Raumenį, raumenį. Nu, tai kiek, bet paskui visą laiką reikės leisti. Bet jaučiu, bet nu. Žoska naktį sėdi ir tu miegai ir... Sukandinėja, ne? Ir tada eini ir, pavyzdžiui, kažkur važiuoja arba gatvėj. Žinai, taip padarau ir taip pat susika žmonės. Ar tu, kad atlaisvintų mane? Jo, esant tiek tipo įtampa yra. Pusė galvoja, kad narkomanė. Reikia medituot geriau. Biškį paguliu dabar ant adatėlių. Ant adatėlių? Mhm.
Kas tai? Pamiršau pavadinimą, žinai, tas ajurvedinės, kur tokios kilimėliai. Tai, nu, ką tu čia darai, papasakau, aš žinau. Aš prisimenu tėtis, kad visai kaip galėdavau. Užėsiu čia, žinokit, ermitažą ar senukus. Ten, žinai, ne, namie buvo. Čia tos kilimėlius adatom pradavinėjo. Iš kur pas jūs tos kilimėlius? Tėtis kažkaip labai gulėdavo, jis visus šitus mėgdavo, reikalus. Ką tai duota? Relaksacija kažkokia? Jo, kas tu prasme, tau stimuliuoja visą kraujotaką. Pas mane, pavyzdžiui, sakau, kadangi aš visai kas susikuprius, pas mane automatiškai yra sprandas užspaustas ir net kupra darosi, žinai, nes nevaikšto visiškai kraujas. Arba tu turi daug treniruoti šitą vietą, arba tada, bet man kažkaip padeda, atpalaiduoja visą naimą, tai įtampa, žinai, paguli ten 10 minučių ir... ryte ir važiuojam. Tai čia toks jogistų pratimas tas, ne? Kaip nežinau, nieko neišmanau. Tikrai, sakau, nieko neišmanau. Tiesiog radau kilimėlį ir rašyti. Ir mėgė. Davai, davai, pabandom. Ir veikia. Man jo. Nu, gerai. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Važiuojam toliau. Ar ne per mažas šitas rankinukas toksai? Guminis. Ai, čia kaip piniginė. Lūpdažis. Nagų lakas. O tai kas čia yra? Nežinau, žinau. Ai, okei. Okay. Jėtus, Marijaičko. Mažasis vibratoriukas Palm Power. Mažas, bet galingas. O, ir eina su savo kosmetinė energija papildoma. Prašau. Tokį ir daugiau rasite fantazijos.lt parduotuvėse. Nenustok žaisti fantazijos LT. Paskutinis tavo gabalas buvo ADHD išleistas daugiau nei prieš metus, ar ne? Tai kas dabar vyksta? Kodėl nebėra naujos kūrybos? Kur nauja gabalai? Nu tai žodžiu, aš buvau su vadybininkais po Lietuvos balso ir tada baigėsi mūsų bendradarbiavimas kartu ir... Tiesiog baigėsi kontraktų laikas ar susipyko? Ne, nesusipykom, tiesiog baigėsi... Fakis, išsimakalojam ir išsiskirstim. Ne, normaliai. Draugiškai? Jo, normaliai, neturiu kažkokių didelių pretenzijų. O jie turi? Ne, nemanau, ašgi faina. Šita ir nieko, ir tada baigėsi tas mūsų kontraktas ir, matai, aš dirbau visai, ką suprodė su muzikiniu. Nu, mes turėjom, tipo, kiek planuojam išleisti visą kitą, tai aš dirbau su Viperiu, shoutout Viperis, vanduo, shoutout versininkas, čia alter ego, jeigu ką. Ir žodžiu, nu ir jo. Ir kažkaip sustojau, nebuvo ir įkvėpimo, ir dabar toksai, nu, dar mokslus pradėjau, žinai, muzikinius, tai toks ten dainuoja kažką iš džeziko, iš to, nuo... Ir tada čia tokį nori savo, bet ir labai sunku rasti. Žinai, aš norėčiau kurti muziką su gyvais instrumentais. Tai yra... Iš karto, ne? Jo, ten gyvi būgnai kažkas, bet tai yra brand. Orporos arba tai tre, orkestrą pasileidė ir... Jo. Dabar, chebra. Mačiau, Džesnis Biberis dabar taip daro. Kaifas būtų man kokį jazz rap. O jūs galit, sako, dabar, matai tą, ne? Jo, nemačiau. Kaip jis kūrė, taip, muzoną ar ten... Buvo labai įdomus, toksai, kažkaip tai jisai dalis gal orkestro, gal nepilnas orkestras, žinai, ir jisai sako, dabar smuikai grogit tokį fu, žinai, ir smuikai taip pam pasikūrė, dabar gerai, kontrabosas ten kažką, žinai, ir ta muzika gyvai atsiranda, ką jisai, ir jis bando ant to tada kurti ant viršaus šis kosmosas. Bet tam reikia pinigų. Manau, jei jisai jo turi. Tai faktas. O kaip pas tave, iš muzikos išgyveni? Jeigu kalbant apie autorinę, tai kūrybą. Ne. Bet jeigu kalbant apie, nu, tarkim, aš, mane samdo vestuvėm, žinai, aš turiu džiazinę programą, ten R&B, mane samdo žmonės, aš restoranuose, ten, šventėse. Jo. Patinka tenai tau? Nice. Gerai tenai. Nice. Aš vieną kartą buvau, kai dainavo, man labai patiko, atmosfera nice. Fantastiškai sukūrė. Nėra to, žinai, Lietuvoj. Ne. Tai va tas cool labai. Ir kad, žinai, kad paima, aš suprantu, antrą dalį, paima su fanuškiam ten ar kažko, kad žmonės nori pasitūsint, bet bent jau gerbiu, kad pirma dalis yra akustika. Ja. Žinai, tu gali parodyti, nu, tą tikrą gyvą muziką. Okei, okay. Ir ką tu džiazuoji šituose vestuvių, kaip čia, programuose? Aš taip... Jo, ir mane praeitais metais prisimenu, nu, matai, aš kaip buvau su vadyba. Taip. Žodžiu, gerai, buvo taip. Tu vis pabrėži tada, dabar tu be vadybos. Aš be vadybos dabar, jo. Dabar tu ieškai vadybos, ar čia nebereiktų jokios vadybos? Aš esu savo vadyba, mano draugai yra mano vadyba ir mano mama yra. Čia tavo vadyba, kur čia atėjo? Čia mano geriausias draugelis, tai vadybininkas. Lagamino čia jis nešiojasi su tavo pinigais, kaip suprantu, laiko. Ne? Makijažą? Čia ne mūsų lagaminas, mes tu šiom ateimai. Ar jis šaibą lagaminų nešiojasi tiesiog smulkioms išlaidoms? Tai va, žodžiu, kai aš buvau su vadyba, man ten buvo, nu, gerai, nu, bus biedna, bet teisinga, ne biedna, bet... Bet ir jo. Biedna, bet ir teisinga. Tas lagaminas visgi mano. Bet ten ne pinigai.
Pinigai, aš moku visiems, kas ateina svečius. Bet tai kodėl mane moki, nerašy nieko? Tu dar per jauna, tau negalima tik pinigų turėti. Tai supratau, ir klausimai bus tokie, ašgi jauna, supratau. Nu žodžiu, ir žiūrėk, aš nuo 14 metų aš dirbu ir išgyvenu pati. Turiu menį nuo 14 metų, mano muzikinė karjera prasidėjo, kai aš pradėjau konkursus varinėti ir tada pamatė, vat, pagaidok bažnyčiui, ta, na. Nu ir taip aš uždirbau pinigus nuo 14 metų. Taip aš gyvenau su tėvais visą kitą, bet aš gaudau pinigų, žinai. Ir tada atsitiko taip, kad aš, žinai, po kažkiek metų pradėjau dirbti su vadyba ir per tuos porą metų, nu, aš buvau baloj belė kokioj, nes aš, nu, neturėjau pinigų. Svarlyčiai. Tavo vadybą nemokėjo? Ne tai, kad yra, bet supranti, mano klipai, mano dainų leidimas, tai kainavo. O mano konsai, aš nežinau, kodėl aš dabar be vadybos turiu, žinai, daug konsų. Nežinau, kad taip yra, bet tada, žinai, man nepavykdavo turėti konsų. Tai, nu, tai tas buvo, kad kažkiek laiko būni be pinigų ir tada pamatai, kaip faina yra, kai tu esi ant savęs. Žinai, kartais daugiau turi pasirūpinti. Aš nesu ten, žinai, kažkoks Justinas Bieberis ar kažkas, kur aš nespėčiau visko dylint. Bet kai tu esi paprastas, žinai, toksai dar muzikantas, augantis, tai gali, jo, gali laisvai pats tvarkyti su šitais reikalais ir netiduoti. Tai kiek tau reikia, kad per mėnesį išgyventum? Nu, kas čia perka? Nu, nesąmonė, nu, aš studentė. Žiūrėk, man reikia nuomą susimokėti, ne? Kiek kainuoja? Oi, nesakysiu, pigiai baisiai mokai, dar pakels po to. Gerai. Nu, žodžiu, nu, man, kiek man reikia? Nu, žiūrėk, aš per mėnesį nusipirkau batus naujus, ne? Ir man gerai, man ant 4 mėnesių bus gerai, fainai. Taip. Man nereikės nieko. Bet, ką aš žinau, aš mėgstu skanų maistą valgyti, mėgstu kažkur numaryti valgyti. Nu, man, vat, savo išlaidom, 300 eurų, tai fainai. Aš, žinok, toks paprastas per žmogus esu. Per mėnesį, taip? Jo. Aš labai paprastas žmogus. Pavydžiu tau. Jo, nu aš toksai. Bet jeigu aš, vat, man patinka labai ten dovanas ar kažką, tai jeigu kam aš turiu pinigų, tai aš, pavyzdžiui, mam kažką mėgstu nupirkti. Va, o ne? Jo. Paskutinį kokią dalyką pirkai. Oi, neprisimenu. Ai, nupirkau dabar, žodžiu, ten kolebas buvo svadido kažkoks kaip bomberis, toksai kaip striukė, bet, žodžiu, nusprendžiau gražinti atgal, nes, sakau, turi gražesnį. Tai dabar reik sugalvoti, ką naujo, žinai. Bet, nu, va, mėgstu tokius visokius. Arba, wow. Bet, žinai, aš va 5 metus nekeliavau, 4 metus niekur neskridau, nes tiesiog nebuvo pinigų. Ir dabar, kai atėjo, žinai, konsai, aš tiesiog taupau ir galvoju, aš taip noriu vėl, nu, pakeliauti, nes anksčiau daug keliaudavau. Dabar varysiu į Ispaniją su draugais. Visai. Oh, tai kada naujas gabalas, klausyk, jau su, esi kažką numačius ar įrašius? Aš turiu gabalą, kuris neišleisęs jau metus su pusė. Kada tu jį išleisi? Aš noriu išleisti per moters dieną. Mhm. Kada čia, per kovo 8? Kovo 8. Nes gabalas apie vyrus narcizus ir kaip jie nemoka tenkinti moterų. O kaip jie nemoka to daryti? Nu, aš nežinau, jie tikriausiai pasigūglina, vat, kaip reikia tenkinti moterį, jie įveda į Google, žinai. Nu, vat, kaip, kad moteriai būtų malonu. Ir jie pagal tuos judesius, va, kai būna, vat, instrukcijai, žinai, kas pirkti. Ai, seksualinius čia? Taip. Mm-hmm. Taip jie ir, žinai, ir pasižiūri, vat, į tą instrukciją kompį ir varo. Taip visom, va. Paviršutiniškai. jo, nu, turiu menį aš apie tokį. Per klišės, žodžiu, va. Supratau, nes neįsigilino į sielą. Taip, akt. Klausyk, prieš 3 metus tu laimėjai didžiausią ir geriausią Lietuvos muzikinį projektą, Lietuvos balsas. Papasakau, prašau, truputėlį apie paties projekto užkulisius. Kas tave labai nudžiugino, kas pamačius to televizinio užkulisių dalį Lietuvos balse ir kas labai nuvylė? O tie šiaip televiziniai užkulisiai, tai aš, nu, jau seniai kažkiek, žinai, esu susipažinus, ten tėtis nusiveždaro panašiai, jis tiek šou versle sukdavosi. Tai, reklis. Jo, ir žodžiu, nu ir ką žinau, aš nenorėjau iš visai į projektus. Kodėl? Kažkaip labai random sugalvojau, žinok. Jis tada dirbo, man atrodo, su Trioške ir nu, čia balsas LNK, žinai. Ir aš kažkaip iš konkurso vežiau, galvoju, davai, išsireginu. Nes mūsų vis tiek kartu nešipint, žinai, du skirtingi kanalai, galvoju, man to reikia, man nereikia, kad mane slipintų, žinai, prie jo. Nu, žodžiu, aš nuvariau ir tada karantinas atsitiko ir tada tėtis, žinai, numirė. Ir tada, va, gal jaučiu, prasidėjo mano tos toksai, kad, žinai, tu nežinai, kaip gyvent. Turiu meni, tu esi dabar telikė, tai visi mato, karantinas, tau reikia siųsti videkus, reikėdavo filmuotis, kaip prisimenu. Aš iš vis, tipo, negaliu, sėdi namie, ten visi sėdi per karantiną namie, nu, come on. Ir man dar, žinai, aš turiu dar kažkaip susigyvent su tuo dabartiniu gyvenimu.
Ir tada visokie komentarai, visą tą, na, nu čia man žoska buvo, šiaip aš norėjau mest, išeiti, atsisakyti po šito, bet mama sako. O kas buvo sunku, Man žiūri sunku buvo, nu kažkaip su to dėmesio, aš tiesiog norėjau dingt, žinai. Ta buvo per daug? Man buvo per daug, nes kai tu, tipo, atsitinka toks dalykas, kai tu prarandi, žinai, vieną iš tėvų arba artimą žmogų, kuris dominavo telkę, Ir tau reikia dabar būti telkia ir tave, žinai, tapatina ir vis užmeta ir gaili vieni žmonės ir tada tu turi konkursą būti išlikti savim, dainuoti, stengtis tą rodyti, kad hebra, aš turiu talentą, tipo aš su tuo varau. Bet žinai, tada pradeda, bet čia dėl to, kad jinai prarado tėtį, ir tada man, psichologiškai, man šakės, nes aš tada pradedu galvoti, kad Aš nieko nesugevau, tipo, aš negaliu dainuoti. Už Hebrą už mane balsuoja tik dėl to, kad žinai, aš tokia pavardė, kad man gaila, žinai, ir panašiai. Tai aš su šitu labai ilgai gyvenau. Ir, nu, šiaip, ir būdavo intervai, žinai, ir kažkas, ir aš... Šiaip, aš nesu intervų žmogus. Aš neinu į tuos, aš nedalinu, man paskambinu. Stokit, Hebrą, nu, jūs šudinų klausimų klausit, žinai, pamato, kad ten va 4 metai suėjo, kai tėčio nėra, tai jie skambinam progo, žinai, kaip būna žurnalį atsiverti ir galėti po gimtadienį kino. Tai kanočia, jie pasižiūri, o, šitas numerė 4 metus, davai pasukam, tipo, ką gero. Ir mane biesina tai. Ir, bet žmonės tikriausiai, tie, kur, bet aš puikiai suprantu ir to žmonės, kurie dominsi ir nežino, kaip kartais kreiptis į tą asmenį, kuris yra praradęs vieną žinai, iš tėvų. Dėl to, kad jie patys to nėra patyrę, žinai. Ir ten, jeigu paklausia, žinai, kaip tau sekasi, vat, kaip sugyvenai su tuo, ir aš tik galvoju, hebra. Čia jis nori, kad per savaitę atsakyti, per vieną bet sakau, tiesiog žmonės sakytum. Nežino, žmonės nesuvokia, kaip tai, žinai, koks yra jausmas. Gerai, nesipirkau cukraus vatos ir praėjo, ane? Jie tokio sakymo tikisi, aš kaip suprantu. Nu, nežinau, jo, tipo, pradėjau, tipo, gražiai žiūrėti gyvenimą ir viskas, tipo, žinai, užsispyrų, nu, kažką tokio. Bet... Pamiršau jau net koks pradinis klausimas buvo, aš jau čia tu. Labai gerai, čia viskas. Tai tu intervų, tu ne, tai tu kaip čia, susiduri tik tai su neigiamais tokiais intervais, tiksliau, kurie labiau yra susiję su kažkuo, negu su tavim, ar ne? Man neįdomu, nes jie, žinai, turi kažkokius klausimus, jie paklausia, nu tai va, ką veikia, nu tai va, siuvimą baigiau, nu tai va, dabar muzikas duoja, viskas, tipo. O kažką apie mane, apie kažkokius užkulisius, kokia aš esu, tai nieks nežino. O kokia tu esi? Aš beleka. Na, aš beleka. Bet žinai, dėl ko aš tokia beleka, kaip sakau? Dėl to, kad mano draugai yra beleka. Aš žiūri fainą kompaniją šiaip esu gyvenime, kaip pagalvoju. O kaip jinai atsirado? Čia yra mokla, ir mano šeima, ir tarkim, žinai, kaip prasidėjo nuo manęs, kad aš tokia esu šiaip easy. Kartai, žinai, beleka sėdžiu ten, mašinai, užsileidžiu muziką, garsiai eina žmonės. Nu, tokie... Laisva. Jo, žiauriai laisva. O iš kur tas laisvumas yra? Nes pas mane šeimoje labai visai laisvai buvo. Mes visi su šeima, taip pat aš mama, mes draugeliai. Aš niekada nemeluodavau tėvam. Mane būdavo, žinai, kažkokia tokia, kur Hebra sako, aš vainu pas draugio, eina pas berno kokį. Nebūdavo taip. Dėl to, kad aš bernų tada neturėjau, žinai. Bet ir dėl to, kad pas mane kažkaip va, taip nuo vaikystės žiūri viskas ir prikolni, ir tą, ir na, ir tada draugai prie manęs lipo. Nes nu, aš matai, nuo vaikystės esu girdėjus, kad Evita, nu taip, tavo pavardė yra tokia. Ir tu žino, kad gali būti žmonių gyvenime, kurie norės būti su tavim tik dėl to, dėl pavardės ar pasinaudoti ir panašiai. Draugai, ir aš žino, kad esu sutikusiu, aš niekada negalvojau, kad sutiksiu. Bet ypač sutikau po balso. Ir tai buvo žiūri keista, nes galvojau, aš tai vapšė nepasikyčiau. O kas buvo per situaciją, pavyzdžiui, papasakau? Ne, nu, tipo, žmonės pradėjo, žinai, rašyti, tipo, bendrauti. Draugelis čia tapta, ne? Jo, patapo draugelis ir aš galvojau. Prielipos. Matai, aš nelabai daug... Oi. Nelabai daug šiaip draugų ir žmonių prisileidžiu prie savęs ir tada galvoju, o, ok, faina, žinai, tiesiog fainas naujas žmogus, žinai, šiek tiek vyresnis. Ir tada tokia pasižiūri ir galvoju, ir pradėjau pastebėti tokius dalykus, žinai, ten, kad, tipo, ai, čia gali, tipo, ta, na, ve, po to pameta, žinai, tave, ve, nu, žodžiu, nenoriu paprašyti. Paprašo dalykų, tipo, jo, ne? Jo, nu, tipo, ir paprašo dalykų. Tai išnaudoja teoriškai. Išnaudoja, jo. Ir tas tada tokia galvoju, Ne tie vartai, žinai, biškai netempa taikė ir aš iš karto pamisau gerą. Aš šiaip... tipo, I'm on good terms, bet tu būsi toli nuo manęs. Žinai, aš tavęs neheitinsiu nieko, bet tu būsi toli nuo manęs, tu prie manęs neprieisi. O tu labai jauti žmonės, kaip, iš kur tas pajutimas pas tai yra? Nežinau, kažkiek ragana, nežinau. Čia iš mamos ar iš tėčio persidavė? Nežinau, negaliu atsakyti. Nežinau, žinok, jaučiu labai. Kaip būna, žinai, ten auras jaučia žmonės, geri, blogi, pavyzdžiui, atskiria labai lengvai. Negaliu pasakyti 100% atskiriu, bet šiaip
draugus, va, jeigu tai jo. Ir žinai, kaip pas mane atsiranda nauji draugai? Tik per bendrus draugus. Mhm. Tai yra, va, pavyzdžiui, jeigu mano geriausio draugo geras draugas yra tas žmogus, aš susipažįstu. Blema, hebra, mes... Su tam pauros, ane? Mhm. Jo, tada, kad mes jaučiu tokie esam išrinktieji tiesiog. Išrinktieji? Išrinktieji tai yra išrinktieji... išrinktieji pritraukti žmonės, kurie yra skirti mums. Gal tą turiu omenyje. O jūs kuom išskirtinė esate? O mes visai neišskirtiniai, mes durą stumėm ir tiek. Gerą taip ir gyvenimą eint? Mhm. Žinok, jo. Turiu omenyje, reikia laiko durų stumimui, reikia pasidūrint. Žiūri, išskambati po durų stumimui, bet aš turiu tiesiog prižvengt, nesidūrint, žinai, tipo, turiu 2 dienas laisvas, tipo, pirmadienį mokslus, pofik, pirmadienį nevarysiu, tipo, varom į anykščius kažkur. Nu, toks paprastas dalykas, žinai. Aš nekalbu apie darbą, mes į darbą visi žiūrim labai rimtai, teisininką turim, ta, žinai, draugų rate, rimtai žiūrim. Bet kai yra laisvas, come on, tipo, gyvenam. Nu, fainai, klausyk, tu čia pasakai, inspiruoja labai. Nes, žinai, būna visiems šiudinų dienų ir tada galvoju, aš dabar parinsis dėl šiudinų dienų, jos vis tiek ateis, tipo, kas kažkiek laiko jas pasikartoja ir ateina. Na, ir dabar palyvys. Kaip išgyvenė tas šiudinas dienas? Šiaip visaip. Blem, aš negaliu atsakyti, žinok, visai būna labai sunku. Tikrai. Norit, žinai, nieko nedaryti, sėdi namie, nekinti savęs. Kodėl? Matai, aš dar turiu, atrodo gal žmonėm, kad aš labai esu pasitikinti. Mm-hmm. Daug man sako, žinai, kad tu pasitikinti, bet šiaip aš turiu tokį love-hate relationship su pasitikėjimu. Labai, labai. Bet, nu nežinau, vat gal dėl tos, aš visai, kad vaikystės buvau, žinai, stambesnė. Tatana. Manęs dabar kažkaip netrigerina, nes aš mokausi meilę savo. Labai visiems dalindavau visada, žinai. Ir nepriimdavo, bet dabar tiesiog savo duodu. Tai pas mane tas yra labai didelis ir vat, nu, jeigu tai kažką, okay, aš turiu sutrikimo valgymą, čia faktas, nes, nu, nuo vaikystės. Šiaip mane... Stresinis valgymas pas tavo? Jo, ir stresinis ir ne. Tipo, nu, vat, nemoku apsakyti kaip, bet, nu, vat, jeigu yra patiekala, žinai, ir ten, ir čipsi šalia, tai aš ne tai, kad paimsiu čipsų biškę, žinai, suėsiu visą pakelį, dėl to, kad aš nemoku... Sutumo jausmų kontroliuoja. Jo, neturiu. Tipo, mano smegenys sako, tu gali valgyti toliau, tipo, kol tau, žinai, išsipūs ir jau viskas, tipo, bus neįmanoma. Tai aš turiu tą ir, žinai, aš su to kovoju. Ir, nu, sunku yra, žinai, su šitų reikalu. Nu, ir jaučiu dėl to būna tokios dienos, kad, va, ten, žinai, priėdi, nenuvarai ten pasportuot. Būdo irgi tas sportas, kad, tipo, va, turiu tik tai dėl to, kad aš, žinai, priėdžiu. Bet dabar aš pradedu biškį gyvenimą. Žiūrėt kitaip, aš, žinai, mėgstu balansuoti. Nu, va, kaip sakau, tipo, pari, padirbi, varai, žinai, stuklis, jie nykščius sniegę pasivaurioja, žinai, pamėtai vienas kitas sniegą. Careline.lt Kokybiška kosmetika už gerą kainą. Klausyk, tai po Lietuvos balso, kaip suprantu, tu pradėjai darbuotis dar su Elitazu, ar ne? Dar, bet jau nebesidarbuot kartu. Ne. Kodėl, klausyk, kaip tu galvoji? Nes tiesiog nubaigėsi mūsų laikas, bendradarbiavimo ir viskas. Jo. Kaip tavo prisimeni patirtį? Fainai viskas? Žinai, pasakysiu atvirai, buvo visaip. Buvo, kur man buvo žiauri šūdina, bet buvo, kai aš pradėjau suvokti, buvo labai faina. Nes jeigu ne balsas, jeigu negalimybė, žinai, prisilies prie muzikinės industrijos, aš nebūčiau čia dabar. Nebūčiau ir čia dabar, ir šiaip, žinai, čia dabar. Tai tas yra nice, nes galėjau dirbti, žinai, pasirinkti, su kuo nori dirbti. Pasirinkau Viperį, žinai. Jo. Tada... Lietuvos balsas, klausyk, duoda daugeliu atlikėjų tokį tam tikrą trampliną, ar ne? Ar tu juo pasinaudoji, kaip galvoji? Tipo, nušok nuo jo į tolimesnius vandenis? Jo, pavyzdžiui, žinai, nu, sakykime, nu, būna ateina dauguma dalyvių, kurie nori savo karjerą, sakykime, taip, sustartuoti. Fainas labai startas. Nebūtinai laimėti, bet kad ir patekti į finalus arba į kažkokį tai topą. Ir to pagalba, žinai, pasiėmus tam tikros patirties, drąsos, ten, žinai, sudirbant su stilistais, su muzikantais, profesionalais, jau tada kurti savo kažkokius tai dalykus, o ne grįžtant gal call centre dirbti, pavyzdžiui, žinai.
tau, kaip tu jauti šokti? Jo, šiaip in general kalbant, tai manau, kad žmonėm yra faina, nes jie pamato, kas nėra matę industrijos visos televizinės apskritai. Tas pat, žinai, stilistai, kažką žmonės, kurie nėra su to susidūrę, tai čia yra labai, labai nice. Ir vis tiek tu gauni dėmesio, kad tu ir iškrenti, žinai, bet tave žmogus žino, kaip ten dainininką ar panašiai. Mano atveju, matai, aš jau buvau su to susipažinus, bet ką noriu pasakyti, šiaip sakau, tikrai žmonėm, jeigu nori, kaip čia pasakyti, exposure, jėzus, anglizmus, jo, gal tokio labiau matomumo, turiu omeny, tai yra labai, labai nice, gera terpė nueiti, bet jūs turite būti šiaip, kaip ir visur, stiprus, nes visokių yra ir kitų dalyvų, ir kitų žmonių, žinai, kurie nori tau įkast ar panašiai, tu turi eiti savitas. Tu turi žinot, kad tu turi išlikti savim, žinai, nes labai lengvai tave šiaip. Daug šitų terpių bandys atskirti ir išmaišyti ir žinai, bandys šitas išspausti kažką, žinai. Tai va, o mano atveju aš jau buvau kaip ir su tuo žinau, kas yra ir jau pamiršau, ką noriu pasakyti. O klausyk, šių tris nealkoholinis mūsų laidos partneris klausė, jeigu reikėtų netekti balsų arba netekti klausos, kurį tu pasirinktum tai dalyką? Tai čia blogiausias klausimas, kurį gali užduoti man. Aš nežinau, ką atsakyti. Bet kaip yra baisu, šiaip kaip pagalvoju su balsu, aš kartais pagalvoju, žinai, sergi. Nu, pyst vieną dieną, ką nuodžia, ir prarūkysi balsą tokį. Šakės. Tai aš, žinok, net bijau atsakyti šitą klausimą, nes čia yra labai baisus klausimas dainininkui. Tikrai, bet tikrai... Bet ko geriau, lengviau galėtum išgyventi, be balso ar be klausos? Blemba, nu čia... Likti tik tai kūryboje ar likti tik atlikime, pavyzdžiui? Tu supranti, žiūrėk, aš neturėčiau klausos, aš dainuočiau, ne? Nu, nesąmonė, tas pats ant to pačio. Nu, aš, pavyzdžiui, nu taip, nu žinok, nu nežinau, baisu. Be balso galėtum kurti tiesiog. Nu, tada reikėtų konkrečiai mokytis kolegijui, kad mokėčiau tada rašyti natas, žinai. O mokytis? Ne taip, linksma. Ne, faina, aš tik tai belė ką. Klausyk, tavo pavardė labai išskirtinė Cololo. Ar tu gali papasakoti visiems, iš kur jinai yra kilusi, kas čia per išskirtinę pavardė? Jo, tai čia yra graikiška pavardė. Žodžiu, buvo taip, neprisiminsiu, man su istorija irgi prastai, bet graikų kolonijos buvo Ukrainoje. Ir ten, taip mano pavardė ir kažkaip užgimė mano senelio tėtis. Mano tėčio tėtis graikas buvo. Ir tada su ukrainietė, berods, nes senelio mama labai jauna buvo, kai numirė. Va taip žodžiu ir prasidėjo, kad buvo graikų kolonijos Ukrainoje ir taip toliau. Tai pavyzdžiui, visi, kurie turi Cololo pavardę, aš visus žinau. Kiek yra? Nežinau, negaliu pasakyti, bet turiu meni, aš visus žinau, jeigu tai yra ukrainietiška, žinai, vardas arba... Ir ten, matai, gali rašytis mano pavardė. Tai žodžiu yra C raidė, T, S ir S. Nes visur skirtingai, žinai, okay. Aš nuvažiuoju į užsienį Cololo, nu turiu meni, visai prašydavo skirtingai pasuose anksčiau. Nes, pavyzdžiui, Ukrainai, man atrodo, kažkaip su TS, jeigu rašomąją, nu žodžiu. Irgi dar, ne? Ne, bet ten, nu žodžiu, kažkas tokio. Patinka tau pavardė? Nebuvo niekada trigerių, kad tu norėtum pasikeisti, ar ten fukukinę sąmonę? Niekada. Tu esi labai žymaus tėčio dukra, ar ne, humoristo, kuris prieš 4 metus netikėtai numirė. Tai yra Vitalijus Cololo. Papasakau truputėlį apie savo vaikystę su tėčiu, ar ne, kaip apskritai jūs sutarėt, ar turėjot kažkokį tai super ryšį, nes tu sakai, vat, jūsų šeimoje kartu jūs visi buvo tokie draugai, ar ne, su kuo tu labiau gal ryšį kažkokį artimesnį turėjai, koks jisai apskritai buvo su tavo tėčiu? Matai, kai aš buvau maža, tai mes labai daug su mama laiko praleisdom. Nes jis važinėdavo į renginius ir visą kitą. Tai būdavo toksai, žinai, grįžta kažkiek laiko, pabūna, atiduoda visą save, vėl varo, žinai, dirbti. Bet man kažkaip, aš išmokau su tuo, nes aš gaudau tiek daug dėmesio per tą, žinai, tarkim, 4 dienas per savaitę, kad aš net nepajusdavau, kaip kiti, žinai, vaikai kiekvieną dieną vakarienę valgo su abiejais tėvais, žinai. Tai pas mus viskas fainai buvo, tiesiog, kažkaip, žinok, nežinau, va, muzikinis mano stilius. Pavyzdžiui, koks Bob Marley, žinai, arba klausydavau tada, labai populiari buvo, ir dabar kažkaip Petnica, žinai, grupė. Nu, aš sėdžiu ten, nežinau, 8 metų vaikas mane atvažiuoja su, žinai, su džipu paimti iš mokyklos. Don't worry about a thing, žinai, kažką tokio su Bob Marley. Mano visą tą tokį bildino ir muzikinį. Ir šiaip mes labai panašus su jo, mano mama sako taip apšė kopiją. A ne? Jo, aš manau, žinau, kad ir charakteriu,
ir viskuo mes panašus, bet galiausiai prisimenu, ką, bet kokį dalyką prisimenu su juo, sakau, šiaip viskas labai gražiai eidavo. Nu, nežinau, neturiu kažkokių, nu... Nes aš kaip suprantu, tėtis yra tas žmogus, kuris tą muziką ir pakreipė kažkaip, man atrodo, ar ne? Jo, nu, sakau, man suformavo, matai, visą tą apskritai, vat, su... Ką man Scenė leisdavo, tokia, su sceniškumu, žinai, tą. Nu, mane nuvežė, prisimenu į chorą. Choro dainuotą, aš sakau, aš nedainuosiu. Sakau, aš viena dainuosiu. Žinai, ir mane tada viena pradėjo, na, į konkursus kažką norėjo iš manęs. Nežinojo, kad aš turiu kažką, bet supranti, vaikų reikia duot pasistumėti. Nu, tai aš va konkursinę veiklą ir reikia. Arba išbandyti dalykus, ja, ne? Bet viską, žodžiu, viską man leido. Klausyk, būna, aš esu kalbėjęs su žymiais tėveliais, pavyzdžiui, kai kuriais, nu, bendraujamas. Ir aš sakau, kaip tavo vaikai reaguoja, tipo, pavyzdžiui, tave. Nu, mes kalbėjom iš tikrųjų apie naujus dalykus, tipo, ar tu nebijai, kad ten nesigaudysi ar atsiliksi, nu, ten nesuprasi, kas yra Snapchatas, ar kodėl vaikai ten juos susirašinėja, tralėlė, ar kažkus gėjimus, kur žaidžia. Ir sako, Rolka, ne. Sako, baisiausias dalykas yra, kai tavo vaikas, sako, gėdytis tave pradeda, nes visi tave žino, žinai, o vaikui tas nelabai faina. Ir jis nori, žinai, kaip sako, visi nori to, ko neturi. Kai tu turi paprastą tėčio, nori supermeno, kai turi supermeno, nori, kad tėtis būtų paprastas, žinai. Jo. Ir tokia yra momentas, žinai, kada atsirado toks momentas? Kai jisai žodžiu, jis visai ką su mygtukiniu telefonu vaikščiodavo. Dabar jisai turėjo noškę ir jis keturias jas nusipirkdavo, nežinau per kur, kur jau ten negamindo, metalinės, sakai, žinai. 8800. Oi, nežinau, žinau, nežinau. Kur atsilinkai? Ne. Ne? Ne, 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 jau ten kažkoks skurtesnis, bet ką aš. Ir jis tada nusipirko Samsungą. Ir jisai parsisintė Facebooką į telefoną. Pridėjo mane prie draugų. Įsijungo aš Facebooką, tai jisai sveiki, na. Dalinasi visokiom nesąmonėm karočią savo, tam komedijiniam, ta, žinai, video filmuoja. Tada patapo influenceriu, aš jį turėdau fotkinti prie narcizų druskininkos, jis sakau, gražiai, žinai, atsisto, nes jau, žinai, reklamuodavo dalykus, jis sakyta, nu man čia buvo toksai, žinai, kur... Awkward, nu, bleva, tada. Jo, dar tada, žinai, kaip, nu, šiaip, taip, taip. 17 ten metų, tada galvoja, įsijungi Facebook'ą ir tas karočią nesąmonės dalinasi ten, žinai, kur būna dabar tie videkai kažkai kur užmeta, ne tik kur žvengus, jo. Va, nu jo prastė, tai va šita, žinai, bet šiaip ką labiausiai prisimenu aš su juo, aš tų paskutinių tokių prisiminimų, kaip jis žinojo, kad aš rūkau. Nuvarėm kebabų, mes prisimenu, ir jisai rūkydavo kartais cigarilės. Nuvarė kebabų ir išėjo kiemą parūkyti ir aš su mama vidu sėdžiu ir tik galvoju, ai, ką čia, yra man 17 metų, ką aš prarasiu, žinai, ašgi krūta esu. Nuėjau į kiemą, sakau, tai ir aš parūkysiu, jis trauko aikosą, žinai. Jis toks žiūri, sako, nifiga sibė, tipo, žinai. Bet kažkai labai drąsiai jaučiausi tada. Taip. Bet čia viskas cool, tipo, nieko dėl to nebuvo. Nebuvo, kad jis tau tą šitą aikosą paskui tai man hitsu, į akį. Ne, tai man po to hitsu tiesiog nupirkdavo. Tai viskas taip, tu tipo 17 metų sakai tėti, tai žinok dabar dviese. Jo, jis žinojo, bet nu, visai kas sakydavo, kad ne, bet čia šiaip žiauriai blogai, aš kaip pagalvoju. Bet aš matai, aš... Su tėčiu kartu rūkyti blogai ar rūkyti? Ne, rūkyti. Tai, eik, okay. Žinok, kaip pagalvoju, jeigu aš nebūčiau pradėjęs, tai būčiau ir nepradėjęs. Kas būtų kitaip gyvenime? Su Ferrari dabar važinėtum? Ne. Bet šiaip, turiu menybą, prisimenu tokį, žinai. Bet tada jis aišku sakė, nerūkyti visą kitą, bet nu, man visai, kad tėvai leisdavo labai pasirinkti, kas yra gerai, bet žinai, yra tos ribos, nes manim pasitikėdavo visą laiką. Aš žinau, aš nesu rūkalė, kur iš vien, žinai, rūko, netgi dabar nesu, man 22, žinai, bet aš nesu, kur iš vien palina ten tą. Aš žinau, kad aš turiu balsą, tai yra mano didžiausia, žinai, darbas ir reikalas, iš ko, žinai, aš gyvenu šiaip ir dėl ko, tai aš žinau, kad ten, pavyzdžiui, nu, turiu ribos yra. Tai tiesiog tėvai žino, kad protingą vaiką turi, tai ir nesiparino. O kada pirmą čerką su tėčiu išgėrė? Oi, aš, žinok, negeriu alkoholio. Aš niekados ir ne. Esu jaučiu, žinai, kada, kai būdavo, išpilo visą vodkos butelį. Taip. Ir kur lašiukas lieka. Tai aš, kai nešdavau virtuvę, mažytę. Esi paragaus. Bonką. Žinai, ir bandai. Išgręžt paskutinį lašį. Jo. Tai va tiek esu, aš šiaip aš nevartau alkoholio visiškai. Mama irgi, aš alergiją turiu. Apynams, pavyzdžiui. A ne? Labai, klausyčiau, čia dievulis tave gerai apdovanoja. Visą raudoną kaklą, žinai, išmeta, nes mano kūna šiaip tipo nemoka su temperatūrom dėlį. Jeigu būna man per karštą, aš kar dėmėta. Pavyzdžiui, dabar galiu būti mėlyna tokia, žinai, per makijažą šviečia. Jo, tai aš su alkoholiu tipo. Klausyk, kokias tėčio pamokas, pavyzdžiui, patarimus, kuris yra tau jisai pasakęs arba žodžius, šiandien prisimeni labiausiai? Žinai, ką prisimenu?
Tai tokį dalyką, kad niekados nebūk skupus. Visą laiką būk geros širdies, bet va dėl to skupumo labai prisimenu, nes jis nebuvo niekados skupus padėdavo. Aš prisimenu, aš būdavau mažai, įsivaizduok, aš turiu daug žaislų. Ir jisai atvaro, surenka mano žaislus, sako, atsiprašau, galiu paimti, o aš vaikas iš mane žaislus paima, žinai, ir noriu palikti vieną iš 10. Sako, mes, nu, važiuosiu vaikų namus. Sako, aš noriu nuvežti, žinai, jie neturi nieko. Tai šitą taip gerai prisimenu, žinau, kaip aš žliumbiau, kai mano iš mane žaislus paėmė. Bet po to, po kažkiek laiko, žinai, nu, labai dažnai taip darydavo. Tai va tą prisimenu, kad niekados nebūdavo skupus. Nebūdavo. Ir kad netaupyk pinigų savo laimiai. Žinai, kai būna kiti žmonės gyvena, visi dirba pinigų ir kanočia deda 5 metus tuos pinigus nežinia kam. Žinai, laiko, nežinia kam. O visai ką būdavo, jeigu jūs uždirbdo kažkiek, Hebra, važiuojam, tipo, mama, aš paima, žinai, dar senelį kažką, važiuojam į Egiptą, tipo, į Turkiją, palsėt. Visai, ką būdavo taip, tipo, treat yourself. Tai vat man irgi tas pats yra, kai aš galiu, kai aš dirbu pinigų, vat aš, pavyzdžiui, žiūriu, noriu dabar į kelionę, tai aš, kai noriu, kad mano kelionė būtų faina, tai aš, vat, dar pasitaupau. Jo. Kotryna Ratkė klausė tavęs, koks yra ryškiausias atsiminimas jums apie jūsų tėtį? Blemma. Gal žinai, kas ryškiausias man, nežinau, ne apie atsiminimą, bet nu, vat sakau daug, vat, ką man įskėpė, jo, gražus atsiminimai. Aš vadovaujusi šito tikrai. Treat yourself. Ir visai, ką matai, duodavo man viską, tipo, nu, turiu meni, mažiau rūpindavo su savim, bet savo šeima, žinai, nori visai, ką vaikam. Nu, aš įsivaizduoju, kad ir tau taip yra, žinai, dukrai, kad tik nupirktą tą, visai, kas žiauriai, Trykintavo ir atrodo, bet... Su rožiniu mobiliaku jos vaikštų, kažkas, žinai, tas žaislinis. Bet žinai, man tas pats yra. Sakau, aš, nu, aš panašiai esu. Aš dabar, pavyzdžiui, žinai, užsidirbu kažkiek pinigų, kuriuos galiu išleisti. Tarkim, žinai, turiu ten 500, kuriuos galiu išleisti. Ne, aš nepirksiu savo, man gaila. Tipo, man gaila, nes aš tą daiktą, žinai, uždėsiu 1-2 kartus, aš geriau nupirksiu, žinai, ten. Sakau, mamai, batus ar kažką. Nu, tiesiog tai patrytinsiu kažką kito negu... Bet čia, žinai, tas yra, čia man atrodo, čia dar kartą pakartoja apie tavo tėtį, koks jisai buvo. Nes aš manau, kad tu, žmogus ir vaikas ypatingai, mokosi iš elgesio. Ne iš žodžio dažniausio, o iš elgesio. Ir kadangi jis taip elgdavosi ir lepindavo tavo mamą, tu nori taip pat tą dalyką toliau išlaikyti. Gali būti tai? Jo, bet matai, dar yra vienas momentas mane išauklėjo taip, kad aš džiaugčiausi tuo, ką turiu. Nes būdavo, pavyzdžiui, kai ten kažkokia krizė buvo, nežinau, aš mažytė, jo, aš maža buvau, kai buvo ta krizė nušakęs, buvo visiems ten daugumai. Pavyzdžiui, tada ten nieko beveik neturėjo, žinai, kai yra pinigų ir kai nėra pinigų, bet turi mane visai, ką, žinai, mokė, kad būna visai. Tada aš niekados nesijaučiau kažkaip, nu, aukščiau už kitus ir aš niekados neprašydavau. Tėvų dalykų. Sakau, nes aš nuo 14 metų aš pradėdavau dirbti. Taip, aš nedirbau to darbo, kad dirbdavo ten vasarą, nepardavinėjau ledų, bet aš koncertuodavau ir gaudavau už tai pinigus. Ir aš, man, pavyzdžiui, užsimanydavau to, aš turėdavau pati nuspirkti. Maistas, gyvenimas pas mane, žinai, aš neturėjau už nuomą mokėti tėvam. Bet turiu omeny, tokie dalykai man nebuvo. Bet jeigu aš noriu kažką sau, jo. Jie tokie, kaip pasakyt, padaro iš tavęs suaugusį žmogų, gal truputėlį anksčiau laiko, bet tu pradedi mokėti, kaip čia taip, dėliotis išlaidas savo, ne, užsidirbti jo. Savo norus, mažinti arba didinti arba išlikti kantrei. Ne? Jo, jo, nes aš kažkada, žinok, pazizėjau parduotuvėje, aš prisimenu, dėl kažkokio žaislo, ir tada vieną kartą gyvenime aš gavau diržą per užpakalį. Vieną kartą gyvenime, niekados daugiau negavau. Nes aš supratau. Nes aš buvau vienu momentu, žinai, kažkokia buvau labai, tipo, aš noriu to, no, žinai, ne tai, kad išlepinta, kažkas atėjo. Kažkas atėjo į galvą, kur aš, žinai, ne tai, kad paauglystė, bet prie paauglystė, žinai, kažkokia, kur, žinai, tokia. Ir kai aš vieną kartą gavau diržą, ir kai man pasakė, kiti neturi nieko, pažiūrėk, kaip kiti gyvena, o tu turi viską ir dar, žinai, tau negerai. Ir vieną kartą, žinai ką, aš va tai vadūrinausi ir mane nuvežė, plemba, prie Alytaus berods yra pataisos namai. Aš prisimenu, aš kažką labai... Mane, jie mažiavom iš Kauno, man atrodo, privežė, prie vartų, sako, varysi čia. Žinok, prisimenu dabar tuos vartus tarp to miško kažkokio, sako, tu kiti neturi, sako, nori pazys, sako, pagyvensi čia, pamatysi, kaip kiti gyvena, žinai. Va tą kartą aš tokia. Išgazdinu? Jo. Klausė lyderių inkubatorius. Evita, kadangi dirbi su jaunimu stovyklose, gal gali papasakoti, kokia pati buvai paauglystėje?
Šiaip aš geras vaikas buvau. Mano va sakė ir dabar, kad aš geras vaikas buvau, sakau. Tai, bet, nu ką aš žinau. Nu paprasta, matai, pavyzdžiui, aš jaunystėj, vaikystėj neturėdau problemų ten su kokiais bernais, arba kaip ir gerdau, ar prirūkydavau ten cigarečių ir grįždavau smėm. Pas mane nebūdavo, žinai. Aš buvau, irgi turėdavau ten kelis draugus, kurie buvo moksliukai visiški. Pati buvau vienu momentu irgi moksliukė. Ir nu ką, aš grįžtau. Kokiu momentu? Nu, tarp pirmos ar antros klasės? Tarp gal, žinok, iki devintos. Mhm. Jau, kokio aš, nežinau. Nu, aš... Kol bernai neparūko? Ne, man bernai parūko, žinai, kada, kai man 18 metų suėjo. Ok. Jo, tai va, sakau, pas mane nebūdavo kažkokios tokios. Aš buvau fain, normalus vaikas, kartais pazysdavau, diržą, žinai, gaudavau. Bet šiaip, nu, vat ką, nu, nežinau, ką atsakyti. Aš visą laiką, paimkim tą momentą, nu, kas labiausiai po man liko, aš visą laiką buvau stampino darželio. Todėl, kad aš darželį pavalgydavau skaniai, dar močiutė grįždavau namo, močiutė, o tai dar dešrelių, žinai. Ir, nu, atsišėriau žodžiu, taip sakant. Ir nemokėjau gyventi kitaip. Nu, ir žodžiu, kai aš buvau pradinė, aš visai, kad buvau stambi. Po to vienu momentu skūdau. Tai, vat, su tuo, žinok, aš dylinau, bet aš dylinau taip kaip ir okei, okay, nes man tėvai visai, kad, žinai, jeigu iš tai šaiposi, tai, tipo, nu, žinai, pažvenk arba kažką tokio. Tai, žinai, bet čia toks psichologinis yra žaidimas iš tiesų. Kiek ilgai tu gali iš to pažvengti? Turiu omeny, šitas pasišaip, aš žinai, kaip būna, man jį, tipo, pff, I don't care. Ten, nu, okei, okay, būkim vieni, bet teisingi. Tai kažkiek tau įlenda, žinai, kažkur ir tada tu kažkokiu momentu išlenda. Tai man buvo ta, šiaip, sakau, pradinėse klasėse, aš dar buvau su to mentalitetu, kad viskas ok. Po to aš būdau ant tiek, žinai, va tokia, kad mane, iš manęs nesišaipydavo. Ir kartais būdavo gerai dėl to, kad, nu, bijodavo ten ar tėčio, žinai, ar kažko, dėl to nesišaipydavo. Bet... O jisai patvarkydavo reikalus, jeigu šaipydavosi kažkas? Ne. Žinai, kaip aš patvarkydavau. Aš prisimu vieną klasioką pasišaipę, aš paėmiau jo galvą, karočią, va, tai va, pridėjau prie suolo, sakau, dar pažvengsi. Nu, aš tokia buvau, bet šiaip nieko neprilyčiau, bet šitą prisimenu, žinok. Aš susitvarkydavau su bajava, kaip čia pasakyta, ne? Jo. Karinga. Jo, buvau bajava. Ir, nu ir žodžiu, ir po to, sakau, kaip draugės mano, ar kažkas ten jau eina pas bernų, žinai, ten kažką turi simpatijas, aš strošna buvau. Nu, turiu meni, aš tokia, žinai, nu, negražuolė visiška. Nu, suprantu, kad vaikas ir jam nereikia, vat gal tamiai reikalas, kad aš blogai pasakiau, ką tik, kad aš buvau strošna, aš buvau paprastas vaikas. Aš buvau paprastas vaikas. Kai mergos pradėdavo dažytis, žinai, aš tiesiog dar buvau, ta, žinai, aš 14 metų dar, žinai, tą vatą nusipirkau per kurorto šventę Druskininkuose, žinai, nu ir valgau tą vatą. Aš buvau dar vaikas ir aš, nu, nelabai suprasdau ir maž dėmesio negaudau vaikinų ar kažko. Aš tiesiog buvau, žinai, nu. Ir man va tada hitino, tipo, kai man sukako 18 metų, kai aš gau dėmesį, aš numečiau, prisimenu, 17 metų, aš numečiau daug svorio, tram kilų, bet žiauri nesveikai. Aš per 2 mėnesius gal tram kilų numečiau. Okay. Kas man susišvietė, aš to kažkas galvoju, aš kažkokį berną, man atrodo, įsimylėjau ir aš tiesiog nevalgiau. Aš tiesiog nevalgiau, išgerdau jogurtą, tada man kraujas, tas viskas parėjo, aš numečiau tą svorį ir tada pradėjo vaikinai, žinai, ir aš tokia, hebra, jūs su tuo, kaip man su tuo, žinai, gyventi visų momentų, man viskas, taip, vienu momentu atėjo, jo, taip, man viskas vienu momentu dėmesys iš vaikinų, tada aš galiu jau nusipirkti pardį savo dydžio rūbus, kur aš negalėdavau, žinai, ir aš todėl ir rengdavausi, kaip, nežinau, nelabai kažkaip stiliovai. Ne, nu, turiu omeny, nu, tiesiog, štai. Ir man va toks tada hitino. Tai ir jo. Kas tada, ir kas, pas kaip ta, tu pasikeitė šeimą? Labai ilgai. Kaip tai šeima? Buvo toks, kus, žinai, kaip tipo, pasitikėjimas ateina ar nepasitikėjimas. Tėvai sako, dukrelė, kur tu įneškinti, čia tėvai, kur aš noriu, ten varau, čia aš dabar nebuvo, savarankiškai. Nelabai buvo, ne, nes tada aš nenukas, nu ne, nebuvo tokia, tiesiog, kad su draugais varydavau, tai toj draugų kompanijoj dar buvo ir vaikinai, žinai, tarp, taip. Bet man buvo tikriausiai didžiausias šokas, nes, nu, aš nežinodavau, kaip su to dėmesiu dylinti, žinai, ir, nu, okei, okay, bet žinai, kam reikia, tu numeti tą svorį, tu žiūri savai į veidrodį, nu, okei, okay, tu matai kitą vaizdą, va, tu toks pats vidui. Taip. Ir tada, kai pradeda su tavim bendraut, tik dėl to, kad, žinai, išvaizdą pakeitei, o viduj pas tave, tu vis dar pas tave tas mentalitetas pas mane, kad, tipo, kodėl, žinai, su mani bendraut, nu, tipo, aš nesuvokiu. Tai va, tas buvo, prisimenu, ryškus.
Man tai buvo sudėtinga, aš labai ilgai su tuo ne. Ir tada, nu, kadangi aš nesveikai labai numečiu tą svorį, automatiškai jis pas mane, žinai, ataugo pabiški kažkiek ir nu, toksai. Ir tada prasideda amžina kova, kai tu pamatai, kai tu esi, tarkim, sukūdęs, kaip žmonės su tavim bendrauja, ir kai tu esi stambus, ir kaip žmonės su tavim nebendrauja. Žinai, ir tada, jeigu tu taip va, tampaisi gyvenime, žinai, tai... Ir, ne, ir nežinai, jo, ir ta prasme, tu nežinai, va, pavyzdžiui, iš berno gauni dėmesį, ir tu nesupranti, kodėl. Ir tu, nes tu save jautiesi, žinai, negražia, ten, na, čia toksai psichologinis žaidimas, žinai, beveik. Sudėtingas. Jo, jo. Klausykam, tavo tėtis numirė atostogaudamas Ispanijoje, ar ne? Ar tu prisimeni tą dieną, kai sužinojai tą tragišką žinią? Ir kaip iš viso prisimeni tą momentą? Žodžiu, buvo taip. Tai jis išvarė po atostogauti mamą į Ispaniją, o aš tuo metu buvau Italijoje mainuose su mokykla. Nu ir žodžiu, ai čia. Ir aš grįžau į Lietuvą. Ir aš prisimenu, mano, žinok, kažkokie, man kažkaip nepasisikė tada su host family, kur aš gyvenau. Ir aš taip norėjau įsikalbėti, žinai, tėvai, nu, su tėvais, nes visą laiką įsikalbėdami, ir aš kažkaip mamai paskambinu, man sako, nu, va, tėčiu, tipo, blogą pasidarė, jisai laive plaukė. Ir jį pradėjo vimdyti žoskai. Jis galvojo, kad jūros lyga, žinai, išlipo. Ir tada nuvarė į greitąją, nu, ir aš pasiskambinu, žinai, sako, nu, va, atvarėm į ligoninę, na, žinai, guli. Ir aš tada grįžau į Lietuvą. O čia per savaitę, man atrodo, tai buvo, jie persikėlė bilietus taip toliau. Nu, ir jo, ir tada visa, žinai, ten į mokyklą einu, susiskambinom, žinai, ten per vaizdą, aš prisimenu, paskambino, kad jis net nenorėjo, žinai, rodytis, nes jisai gulėjo, nu, tos lovos, žinai, visas apžėlės, nenusiskutęs. Nu, žodžiu, atsitiko taip, kad, nu, ūminė liga, žiosk greitai viskas, kad aš tiesiog gaudau update'us. Žinai, updeitai. Aš viena namie, žinai, seneliai per gatvę gyvena, tėčio tėvai. Nu, aš ką, aš sužinau apie, kad mano tėtis, žinai, numirė ir neatsikėlė iš komos per telefoną. Jo. Tai tiesiog, žinai, pasėdi pas senelius, tu esi, žinai, bandai būti tvirtas vaikas. Tok, žinai, ir tada dar matai ne savo tėvus, bet to žmogaus tėvus. Tai. Žinai, kai visai kita situacija yra tavo tėtis ir tada sūnus, žinai. Tai matai ir tu turi dylint. Ir ne tai, kad ten, žinai, okei, jie gali išvysti, pasakyti, atsisveikinti, žinai, ir panašiai. Mama buvo Ispanijoje ir jinai turėjo parsivežti urną autobusu važiuodami. Tai jinai dar važiavo kiek laiko ten tuo autobusu, nežinau, keletą parų. Na, žodžiu, beleka, mama tai mano... Tai vat ir aš iš jos dar paėmau tą, žinai. Kartais galvoju, kad aš labai tokia pikta, bet aš tiesiog... Nu, tokia bajava esu. Aš tupra, nes stipri. Nu, tipo, turiu matyti ir tiek perėjus, ir tiek susigyvenus, kad aš, nu, turiu tą tokį ne tai, kad skydą, bet, nu, tą tvirtumą. Aš galiu pati padaryti, supranti? Aš galiu tą kriauklę, kuri užsikimšos, tai, žinai, su tuo maistu, aš tą pati, tai, žinai, tą kišiu vamzdį. Iš kur tas savarankiškumas pas tave yra? Nu, vaikystę šiaip jaučiu ir, nu, vat, kaip pasikeitė gyvenimas 18 metų, žinai, kai tėtis numirė ir tada... O kaip jis pasikeitė? Nu, kaip jis pasikeitė? Okay. Kokie tokie pirminiai pasikeitimai? Tu nu, tai pirminiai pasikeitimai. Labiausiai. Nu, tai gerai, jeigu aš uždirbdau, sakydau, nuo 14 pinigų, nu, gerai, nu, uždirbiu tu mėnesį, nu, nežinau, 200 eurų, žinai. Bet tu išleidai, kur ten nori kažką. Mažiau, gal net aš čia nusišneku, Jėzus. Nu, tarkim, nu, nesmė. Taip. Bet kai tu, ir dabar tavo pagrindinis šeimos išlaikytinis ir šaltinis, jo nėra. Žinai, mama dirbo mokykloje. Aš nedirbu niekur. Aš pabaigiau, žinai, 12 klasių. Ką daryt gyvenime? Nu, tai tiesiog, nu, blen. O tai nebuvo sveikatos draudimo, žinai, ten tipo kažkokių išmokų ir panašiai, žinai, kas kažkas tai leistų tą pradinį tokį finansinį sunkumą išgyventi. Daug hebros galvoja, kad paliko turtų baisį daug. Daug žmonių galvoja, kad tipo, kad tu esi turtinga baisį kažką, nu, žinai, sakau, mes gyvenam babank. O čia yra pinigų, važiuojam, keliaujam, ta, leidžiam savo. Tai va to nebuvo, bet tiesiog, nu, pasikeitė, nu, kad, nu, ką žinau, nu, blemba. Žinai, nu, pasikeitė viskas. Nu, mes viską kartu darydom, keliaudom, visą kitą, žinai, ir dabar, nu, nėra to pagrindinio kažkokio faktoriaus. Nors, žinai, mes su mama esam dviese, bet, nu, nėra šeimos pilnos, žinai. Puikiai žinau, žinok, aš esu savo tėtį irgi palaidojęs seniai, net, kaip sakai, žinai, kiekvieną kartą nuėjęs į kapą, žiūrėdamas datą, pagalvojo, kaip liūdna, kad jisai
net nesužinojo, kuo aš tapau, žinai, profesiškai. Ja. Nes jisai numirė 26 metais, 27 aš pradėjau dirbti radijoje, žinai, jis matė dar mane ten pradžioj kažkame. Ja. Ir va tas yra, man asmeniškai va tas va, momentas yra skaudžiausias. Žinai, kaip pasikeitimai, jie yra vienokie, tu prie visko prisitaikai žmogus, ja, ja, ja. Bet skaudu yra tai, žmogus kad... Gyvent. Nes tu, aš suprantu tave ir aš savo, žinai, kaip pasakyti, savo esu prisiekęs, stengtis gyventi kuo ilgiau vaikams, nes noriu, kad jie galėtų ilgą laiką, turėtų kam pasigirti, ką jie gyvenime nuveikia. Žinai, ne tai, kad aš čia jis didžiuosiu, kad aš jis didžiuosiu, bet šiaip čia rodyčiau, bet turiu minį, kad jiems, nes kas daugiau negu artimiausi šeimos nariai pagirs tave, ką tu gyvenime achievinai, man atrodo. Ne? Aš kartais irgi pagalvojau, ką, ar jis įmano, kad tipo, okay, aš viską darau, nes aš kartais labai viską žiūriu taip rimtai, kartais atsisakau dalykų ir galvoju, vat įdomu, ką jis pasakytų, ar tai pavaryk, jo. Reikėjo tą daryti ar ne. Bet dažnai kažkaip, tą galvojam? Nu, pagalvoju kartais, bet žinok, aš taip, nu, taip jaučiu, kad mes tokie panašus, mm-hmm. kad, tipo, kad nu, jis būtų tą patį padaręs. Mm-hmm. Bet matai, mane mama, mane labai palaikyta visai ką šeima, mm-hmm. tipo, mane mama žiauriai palaiko, visi viskame, žinai, mes kaip draugės, tada seneliai. Tai man žinai, kad tėtis atstoja, nu, kas atstoja tėtį, šiaip niekas, bet jaučiu tėčio tėtis, labai rūpinasi. Aš matau, žinai, kaip jisai, nes jisai pats praradęs mamą, kai buvo mažas, jaučiu, žinai, tą... Bando įstoti tą rolę. Bando visą laiką, ne, tiesiog padėti, pagelbėti, ne bando įstoti, žinai, ir aš, kaip man, aš pagalvoju, va, tarkim, gerai, mama susirasti naują vyrą, žinai. Aš negalėčiau ištarti žodžio patėvis arba tėtis, žinai. Jeigu man būtų, kai jis numiręs, kai man būtų kokie 2 metai, 3, taip, žinai, nesu... Neprisimintum, tarkim. Taip, nu, dar nesi kažkoks įsivystas, žinai, žmogus užaugęs truputėlį. Bet dabar, nu, niekas. O norėtum, kad nesusirastų kažką? Būtų, manai, laimingesnė? Taip, mano mama yra vienša, labai faina, tokia pati kaip ir aš, graži, studijuoja magistrą. Taip, kad, nu, nežinau, arba man, arba jai prašykit, bet geriau man, nes jinai bijos atrašyti. Ne, nu, blema, nu, supranti, nu, čia toks dalykas, žinai, nu, gyvenimas juda. Nu, gyvenimas vis tiek juda ir tu negali būti toj dobėj ir kabėti joje. Tas pats kaip ir aš, kai man būna, žinai, šikna visiška ir mamai ir visiems. Turiu gyventi dėl savęs. Kalbant apie dabar, praėjo jau skaityk 4 metai, ar ne? Ir... Jau 4 metai praėjo. Klausyk, kaip tu jauti? Nes aš, pavyzdžiui, nejaučiu man, kad gyvenime kažkada iš vis kažkas žaizda užgys, pavadinkim, toj vietoje. Ne? Tai yra tiesiog didelė skylė, bet kai žmonės būna sako ten, tarkim, ar kaip tu, ar apgydė tą žaizdą, ar jinai dar vis kraujuojantį yra, kaip tu pati jautiesi? Nes aš supratau, kad tu esi stipri ir tu tą dabar esi taip apvilkus, nes tu su tos gyvenime susitaikius esi ir tau tai nebėra tipo kaip iššių problema. Bet kai tu būni viena ir tu važiuoji po pavykusio arba nepavykusio dalyko, tu pagalvoji apie visus, kas tavim didžiuotųsi ir vienas iš jų yra tikrai tėtis, ar ne? Kaip tu tą momentą pagalvoji, kaip tu jautiesi? Nu, žinok, čia kaip sakyt, žinai, užsikliuoji pleistrą, nu, jinai nusiprausi ir jisai nukreta. Nu, tai čia... Ta pati situacija. Vieną dieną tu esi stiprus, all good, kitą dieną va, tipo, tik kažkas sutrigerina tave ir paima jausmų kažkokių ir tas nu, vėl išgyveni kaip sliūdna, kaip sunku, pamatai nuotrauką, bet man šiaip tas gedėjimo laikotarpis labai, žinok, nu, labai nestaigiai atėjo. Aš jaučiu, kad man dabar, žinai, dar yra visas tas, kai aš suvokiu, kai jau bandau priimti. Labai labai visiems skirtingai, žinai, žmonėms. Yra tas neigimo momentas. Jau. Yra ilgas, tada yra ta, žinai, kur tu nekenti žmonės. Ne tai, kad nekenti, bet tu pyksti, labai pyksti ant žmogus, kodėl tu tai padarė, žinai, kodėl jis išėjo ir panašiai. Ir tada yra tas, kai tu, žinai, aš atsidarau nuotrauką, aš negalėdau žiūrėti nuotraukų. Ta prasme, man telkia pamatyti būdą, kai kažkas rodo, žinai, kažką iš seniau. Arba anonsus kokius, nu, man šakės. Bet, nu, vat, kažkaip po truputėlį dabar aš galiu pažiūrėti nuotrauką, pasižiūrėti, žinai, kažką. Nu, taip įdomu, nes atrodo, neprisimeni, kaip atrodo, bet prisimeni, taip. Žinai. Nu, tai tas, nu, čia sakau, kaip diena, kaip ką. O tas mano skydas, tai dėl to, kad aš šiandien taip jaučiuosi, kad, vat, aš galiu, žinai, kalbėti. Nes taip tai aš žliumčiau čia, kaip nežinau kas. Aš labai džiaugiuosi, kad tu gali kalbėti. Klausyk, aš kaip suprantu, tai tavo dabar pagrindinė užduotis yra, kad jūsų gražiai pavardė Cololo neišnyktų iš pirmų antraščių, televizijos, radijos. Būt cool. Žinai, scenos apskritai, ar ne? Ir tau tai puikiai sekasi, kaip tu pati jauti. Ai, manau, kad normaliai. Žinai, nu gerai, tavo tėtis tai jam didžiuotųsi, kaip tu galvoji. Jo,
Nu tai va, čia yra. Jisai mano tėtis gal žinai dar ką pasakytų, tipo, jis pasakytų, kad reikėjo varyti ten ir ten ir ten, kalbant apie TV projektus. Žinai, kai jisai telkinis žmogus. Aš tai... Pasvarstai. Nebent, jeigu, ne, tipo, jeigu man duosi gerą okay. projektą, quality, tipo, mano tipažo, važiuoja. Bet jeigu ne, ir man kažką, žinai, bus toks... Aš dabar jūs tą kartą esat, kaip matėt, labai visus fainus gerus projektus ir matai skirtumą, kaip būna, ne? Dėl to tu nesinori čia. Bet ir šiaip, aš taip, aš I don't chase money, kaip sakoma, žinai, aš nebėgu. Jeigu man tai yra ne... Aš, man patinka nauji dalykai, tipo, kažką naujo išbandyti, bet jeigu aš matau, kad tai mane kažkiek, žinai, žaistų su mano vidum, ne? O klausyk, bet neseniai tu prisijungė prie humoro grupės Dzin, ne, pavadinimo? Yes. Ir tos grupės dalimi buvo tavo tėtis, trupės grupės, kaip teisingai pasakyti. Ten matai, mes dabar perkeliam visą šitas Dzino reikalą. Taip. Dzino šou mes padarėm, perkeliam iš tuos skečius, kur rodydavo per telikus anksčiau. Tai padarėm tokį kaip teatrinį variantą, šodžiu, spektaklinį variantą. Tai yra ten, žinai, kokie penki pasirodymai, aš tai ne etiudai, nu žodžiu, žinai. Miniatiūros. Jo, ne skečiai, nu, bet tipo, tarkim, jo. Ir su intarpais tie skečiai, kurie buvo nufilmuoti, žinai, telkia, bet kurie, pavyzdžiui, neištransliuoti, nes jų belė kiek yra ir panašiai. Tiesiog man pasako Andrius, žinai, jis visą šitą reikalą, Bartkus pagrindinis, jis man tada paskambino ir su mama kalbėjo, sako, kad norėtumėm tokį reikalą perkelti į spektaklio sceną, nes su tėčiu mano kalbėjo, jie turėjo planų. Belė kiek prieš tėčių išeinant, nu visi kažkaip, kažkas pa žmonės yra jaučia kai kurie, žinai, labai. Prisidarė planų ir va sugalvojo šitą reikalą, kad tipo, daryti spektaklio. Ta, karantinas buvo, nedarė, tada man paskambino, tipo, ar čia viskas okay, ir jūs sutiktumėt, ta Evita gal nori pavaidint. Aš tokia... Aš, žinai, ne aktorė, visiškai, aš neturiu žalio supratimo. Aš aktorė namie prieš veidrodį, žinai, arba prieš Instagramą, kai aš ten reperę vaidinu. Nu, tipo, bet šiaip, aš ne aktorė. Ir tada mane pakeitė ir sako, tai gerai, tau vaidmuo yra laisvo elgesio moteris Violeta, žinai. Visų pirma, nei aš žinau, kaip tos, žinai, prostitutės elgesi, kaip jos atrodo. Aš bet įsivaizduoji kažkaip. Geras vaikas, žinai. Bet plus minus įsivaizduoji. Bet, nu, aš įsivaizduoju, žinai, kokias aš įsivaizduoju tas tokias, kaip čia pasakyti, nu, aukšto lygio. Elitinis. Jo, bet man reikia vaidinti tokią iš stoties mergikę, Violetą, žinai. Kaip čia toks, ne elitinė, atrušiai, konteinerinė. Jo, nelabai, okay. Žinai, tokia mužikė, karočia, su tokiu peruk, žinai, tokia labai java. A mažu, čia vyresnius vyrus ant seksą, kas duoja. Aš esu tokiu sulakas vienoj Marijampolės degaliniai užklausę. Piluose atsimenu, kaip dabar langų skystė ar benzą, kažką, žinai. A jaunuolį gal turit pridegt, sako. Degaliniai, žinai, su degaliniai, čia prisideginėsit. Gerai. A vyresnis moteris ant seksą domino? Nu, tai tipo kažką panašiai, žinai, mane ten tipo tas skečas yra, kai mane išsikviečia toksai lopas, žinai, nu toksai, va, namų, kur tėvukai išvažiavo iš namų ir išsikviečia, va, pirmą kartą moterį. Tai, žinai, tai man ir aš ten atinu tokia, žinai, superukų raudom. Izabela. Jo, nu tai man faina, žinok, va, turėjom jau pasirodymų ir dar dabar važiuojam kitais, tipo po naujų metų, nu, 2-4. Patinka tau? Man patinka ir aš, žinok, jaučiu, kad aš norėčiau dar varyti su tuo. Man labai baisu yra tai, kai aš esu tarp profesionalų, ko aš neišmanau, žinai, man iš karto toksai kažkoks... Bet faina mokytis, manau, iš jo, ne? Jo. Klausyk, mažas kučiukas, perskaičiu iš pažiūrų, klausiu tavęs, kuri karjeros kryptis traukia ateityje labiausiai, dainininkės ar aktorės? Viskas viename. Gal bus komikė iš visus, ten stand-up comedian? Nebent draugų rate, mes jau tokie esam. Stand-up jinai truputį. Bet visi stand-up jinai virš vienas virš kitą. Žinai, aš manau, kad Evita Cololo turės alter ego. Aš manau, kad aš turėsiu tokius savo kažkokius sceninius alter ego. Nes, pavyzdžiui, aš dainuoju, tarkim, mane, paimki mane samdavę. Stuviam tą, aš varau džiazinę programą, aš varau R&B ir kas popina dabar. Aš savo autorinę muziką noriu kurti kažką džiaz repą, tai yra kitaip, žinai, truputėlį. Tai dar aš noriu DJ out, aš noriu dar DJ būti, bet vis 2 metus nusipirkau pultą, neprisiruošiu. Dėžiai dar spalvo. Irgi ten afro, žinai, amapiano, striliukas, visą kitą, nu mane veža belė kaip. Dar kitą, žinai, turiu omeny, tiek yra skirtingų. Ir tada aš dar vaidinu, žinai, laisvą elgį su moterį. Klausyk apie tai. Belė ką.
Vaisvilaitė klausia tave, sveiki. Evita, esu jūsų didžiausia gerbėja. Spektaklyje vadinate Violetą, karštą, padykusią moterį. Ar realybėje esate panaši su šiuo savo personažu? Ai, ar tipo realybėje aš panaši šiuo personažu? Kiek tavęs ten yra? Žinai, manęs ten kol kas yra, nu, nežinau net kaip atsakyti. Bet aš mėgstu, nu turiu aš mėgstu, vat aš atsisėdu dabar, aš galėčiau, va tai tokia ir būti, žinai, Violeta. Mes galim ir taip kalbėti, žinai, aš dabar būsiu Violeta. Nu aš, nu tipo, nežinau, kiek ant tai realybė, bet... Tau nėra tai sunku, ne? Nėra, nu turiu, man yra sunku suprasti, kaip tos laisvo elgesio moteris veikia ir kaip jos kalba ir kokios bet manieros. Bet jie Ir imituoti sunku šiek tiek, bet jeigu kalbant apie, vat jeigu man taip reikėtų dabar kažką, žinai, tai aš normaliai, aš galiu pakalbėti. Nu, tipo, aš galiu, va taip, žinai, su draugai susėsti ir sakysiu, nu, tai ką, važiuojam rytoj Anykščių, žinai. Užsakėjai hotelį. Bet tai žiūrėk, neim 5 žvaigždžių, paimt vieną. Nu, turiu meni, man intonacijos tokie reikia. O tai čia personažai, mano, paimtas iš kažko, pas tai svečius ateina tokia, kažkokia Violeta gal? Ne. Mama turi draugį, kokio nors tokio tipo. Nu, aš tiesiog matydavau, matai nuo vaikystės, visokius personažus. Nu, tipo, kaip jūs, kaip, žinai, kai tėtis apsirengdavo, Jėzus, kaip ta būdavo marmašelė, žinai, būdavo dzinė. Apsirengia kaip moteris, sako, sveiki, skečas yra, tipo, sveiki, ai, kada, sako, kada tau buvo pirmas kartas, žinai, kiek tau buvo, kiek, kažkaip ten paklausė, kad čia pirmas kartas, sako, 16, sako, žinai, sako, kada antras, pažiūrė laikį ir sako, 16-20. Žinai, tipo, nu, tokia, tipo, jis tokius vaidindavo, aš viską taip ir man ir va, ir likdavo. Aš dabar dar pasižiūrė, galvoju, nu, karo, čia vienas kargiai. Aš jaučiu, būčiau šiaip krūtą aktorę, tik tai man reikėtų, nu, susikaupti. Šiandien nes, jau nes... viskas prieš akis. Viskas prieš akis. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Judam. Jėzus Marija, čia su muzika kažkokia, su garsais. Nu gerai, čia aš ilgai nežaisiu, manau kažkas šiandien spenelių dedasi. Vat kodėl pakabinti, tipo, va taip ir kabaliot turi tada? Gerai, tai čia, manau, yra spenelių stimuliatoris bus. Ir aš buvau teisus. Čia yra spenelių pompa. Tokį ir daugiau. Rasite fantazijos.lt. Nenustok žaisti fantazijos LT. Esi sakius, kad tavo vyras turėtų pasimti tavo pavardę. Kodėl? Tai va, žiūrėk, dabar pasakysiu, kodėl aš neinu intervus ir nedalinu. Nes žmonės mato tik tai, ką girdim. Ką papostina, žinai, taip. Ten tinklaraš ir panašiai. Aš prikolinu, aš žmogus esu, nu, to prasme... Žmogus bajeris esu, žinai, ir kaip parašė, va, to, ir aš pažiūrėjau, aš net neskaičiau komentarų, man žodžiu, Andrius, važiavom į spektaklį, sako, Mačiau belekiek straipsnius, kokių dar straipsnius, kad tu duosi savo vyrų pavardį. Čia buvo išimta iš laidos. Karo, čia pamatė anonsą, Hebra, ir tą anonsą, ką pamatė anonsą, žinai, išrašė. Anonsai, nu, anonsą visą laiką turi, žinai, už hype žmonės žiūrėti. Ir paėmė tą ir parašė, ir aš galvoju, nu, grinai, imsiu, aš ir duosiu jums tą pavardį. Nu, taip, žinai, faktas, aš pasiliksiu savo pavardę. Vaikui norėčiau duoti savo pavardę, nes kad giminė testusi, žinai, bet aš tiesiog pajokavau, nu, nes... Tiesiog, man taip susišvietė. Nes kartai žmonės jokauja. Nes kartai žmonės Tai kaip dabar, turi kažkokį vyrą? Kaip nu, spravo, tai ne vieną, nu karočia, nu tai... Esi turėjęs ilgalaikį draugyšį, kiek ilgiausiai žmonės? Ne, kiek daug nesu. Daugiausia Tada, kad aš 18 metų supratau, ką reiškia dėmesys iš vyrų, iš vaikinų, ir man dabar yra 22. Per 4 metus, per dar savo tą, kai man duobės laikotarpį, aš nesu patyrusi ilgalaikių santykių, ne. Visi jie buvo kažkokie šudininės, aš nemyliu save, nemyliau savęs. Dabar aš jau sakau myliu. Ir kai tu nemyliu savęs, tu negali, žinai, eiti santykius. Mylėti kito, ne? Jo. Tai man būdavo labai sunku, tai aš neturėjus kažkokių, kad ilgai įtestusi. Bet aš, man viskas gerai. Aš Kalbant noriu... apie meilę sau, aš turiu tau dovanų. Prašau, viską išmanau, aš esu, žinai kas, šitam reikale. Sekspertė? Aš esu, žinai kaip pasakyti, aš esu draugų švietėja. Šitų reikalų. Ok. Ar iš asmeninės praktikos šiandien Oi, faktas. Gerai. Kokių seksualinių žaidimų esat bandžiusi, arba seksualių, seksualių žaisliukų turite? Žaislų. Aš žinok, daug turiu. Aš nežinau, kas yra, man nėra tabu. Kiek dėl dukų turėjo? Du. Vardus jie turi? Merginos dažnai duoda vardus. Dieve, negaliu vienu sakyti vardą, žinokit. Negali? Negaliu, draugas sugalvojo. Negaliu, nes, nu, žinokit... Vieno vardas Jokūbas, kaip jūs Nu, labai tikrai yra vienas, žinokit, tokių pavadinimų, nu, kad draugas sugalvojo, bet jis negra... Nu, Sakyk. Turiu violetinį, nu tai, kėdį.
Žinok, tik vieną kartą aš prisimenu. Mane žaibas dabar, kad jokios. Jo, aš vieną kartą gavau, žinai. Koks geras. Ir aš, nu, tipo, packingą dariau ir draugės sako, o, violetinis kaip kėdys. Ir ką man čia, žinau, ir užstrigo. Asociacija, jo. Nu, ir, nu, džiauro, bet, nu, tipo. O kėdys pakrautas? Dabar aš, žinau, kitą naudoju. No. Ne, sakau, labai fainai. Ar, žinai, kaip yra? Aš, žodžiu, draugų švietėsiu, draugių labiau, žinai, apie vyrus aš galiu kažkiek, bet pas jūs kitaip ten viskas veikia. Tai aš žinok, dabar sakau, kad gimtadienis, kalėdos, karočiai gausi tą ir tą. Suplanavusi su man taip lengva, žinok, yra, nes aš visą laiką savęs tenkinimo daiktą dovanoju. Ką, o, gerai, ką tu rekomenduotum, ką dovanoju? Rekomenduočiau žiauriai, yra Lelo, tokie vibratoriai, bet, bet jie brangus, tai jeigu žiūrime biudžetinę. Ne, ne biudžet, sakyk, ką tu čia. Jo, tai va ta Lelo, kuris sakina, tipo klitoriaus stimulantas, Parodis. Kuris kartu yra nauji. Kur ir turit gal, ne? Limai. Tai čia, žinokit, aš nemeluoju. Čia yra the best thing. Šitas. Tu turi tokį? Ne. Neturi? Mano biudžetas netoks. O tai kodėl tu tokio neturi? Nežinau, nes, nu... O mes tau tokį mini tokį padovanosim. Va šitą va. Tokį aš turiu. Aš šitą turiu? Jo, tik ne pingvina. Tik ne kalėdinė pingvina? Tik ne pingvina, ne, neturiu. Lolo čia. Bet žinok, satisfairiai, bet ką. Lolo ir pepe. Žiauri geri satisfairiai irgi, bet sakau, jeigu kalbant apie ne tokią biudžetinę brangesnius, tai tas Lelo aфиgenas. Bet šitie... Čia pas mūsų žmonės perka, žinok, dėl to, kad yra dabar nuolaida, bet nežinau, ar negalios dar, kaip mes kalbėsim, bet Rolandas nuolaidos kodas, pabandykit, gal bus dar neišjungta. Jo. Tai 2% nuolaida. Tai šitas tavo yra, žinok, geras šitas, sakai? Jo, žinok, Satisfyeri, šitie vat yra dar nauji, kur vibruojas jungia ir gal gali per telą prisijungti dar. Gali. O yra būna, kur, į, kaip čia pasakyti, gali kaip iki šinyteis, įsidedi kažkokį ir tipo su mobiliaku valdai, bet kur gali. Jo, bet šitą neturiu, turiu lūpdažį. Žinai, tokius visokius mini tokia, ne? Ja. Žodžiu, tu tokia pradedančioji ekspertė. Nu, kaip čia? Nu, jo. Ja. Santykiuose, okay. Kadangi nebuvau 7 mėnesius dar ištisai, tai tada pradedančioji. Nu, tai nieko, pradžia, ja. Pusė darbo. Toliau, dovanų tau kortos, fantazijų kortos yra su pozom įvairiausiam, ar ne? Vaikiai. Ir stalo žaidimas. Stalo žaidimas, o. Labai fainas stalo žaidimas. Jis yra su užduotimis fizinėmis, tai galėsim čia dabar... O čia dviesa reikia žaist, ar čia... Gali dviesa, gali su visa hebra. A, supratau. Čia gali, kad viens kitą labiau pažinti, ar draugus vieni kiti draugus pažįsta. Pavyzdžiui, pabandė kažkokią štrauktį. Paskaiti garsiai. Ar norėtum nusifilmuoti sekso juostoje su manimi? Nu, blemba, nu, ne, gal. O su... Su kuo norėtum? Su savo amžiaus žmogum. A, tu su manimi? Ble... Evita. Turėk sąžinės. Atsiprašau. Jinai mane į savo purvinų žaidimus nori įtraukti. Sako, senį šito nenorėčiau. Nu tai kaip tas klausimas, tai taip ir... Nu, ne, nu gerai, su manimi. Ai. Ne, nu dabar aš žinai, su... Taip, supradau. Bet jeigu, gerai, su kokiu žmogum, pavyzdžiui, norėtų nusifilmuoti, yra įvardinti? Man patinka vyrai, bet, pavyzdžiui, man labai gražai moteris yra, žinai, irgi pasižiūrėti. Bet man patinka tipo vyrai, mano tokia orientacija, tiesiog man gražu. Tai man yra viena tokia seksuali ir tokia graži, Kelani. Jinai, nu, reperė ir dainininkė, Kelani rašosi. Nu, šakės kokio grožio, žinai. Turi telefoną, pažiūrim. Čia uždeginėjus. Pažiūrim. Čia taip dabar blogai pasakiau, kad aš čia norėčiau su jie, bet, nu, man labai, graži, nu, labai graži. Tu norėtum pažiūrėti jos sekso video, tipo, ne? Gerai, tinka, jo. Taip. Tikrai norėčiau. Aš ir. Bet nėra. Klausyk, tai mūsų laidos partneris fantazijos.lt klausė tavęs klausimo. Taip. Ar ne, kad gautum dovanas visas šitas, turi atsakyti. Laik. Kiek laiko pagal tave turėtų trūkti geras seksas? Dabar, o žinot, va dabar, va, laukit mano dainos, kurį išeis, nežinau, tikiuosi per moters dieną, kad aš rašau apie vyrus, kurie nemoka tenkinti moters. Mhm. Nu ir ta prasme, nu, žinai... Pareiškimas šitas. Aš neįsiduoju, ką pasakyti tokiu atveju, bet tikrai... Tu žinai, kaip yra blogai. O kaip... Aš žinau, kaip yra blogai. O kaip turėtų būti, kad parodikit būtų gerai. Parodikit man, kaip yra gerai, nes aš nežinau, nes gerai, aš žinau tik tai su šitu reikalu. Ta varsia, realiai, žinokit, hebra, su šitu reikalu aš žinau, kaip turi būti. What's up, babe?
Va tai va jaunimas, kurmi, blembas. Mažiau išskaitykite instrukcijų, daugiau praktikos, a ne? Tai sėdite tik tokią savo. Nu, bravo, mane mėgės akmenims iki 2 metų ir jau belekant. Tai tavo čia pažinimo metai. Ta prasme, dabar tu turi viską daryti. Kreipkite. Kada, jeigu ne dabar? Taip? Tai va, sakau, nu, blembas, žinai, toksai yra reikalas. Nu, netram sekundžių, nu, davai, ne minutę, nu, biškai for a plane kažką. Smaukalė čia, žinau, tai greit baigi. Tai va, tai. Arba seni dienai. Oi. Ne, tą turiu omeny. Bet patikrinus reiškia, matai. Ne, nu, matai, man patinka vyresni vyrai. Jo. Okei. Kiek vyresni? O, Jesus Marija. Nu, žinok, dabar bendrauju su 7. Nice. Okei. Gerai. Nu tai ką, kada tavo artimiausias koncertas? Kur tai galime pamatyti, išgirst, pasidžiaugti tavim? Žiūrėkit, palaukit dabar dėl koncertų, atvarykit geriau pažiūrėt, kaip aš vaidinu, jeigu Hrinovai, nu ką padarysi, vis tiek ateikit. Šiaip mes jau nebegražinsim. Jo, paktas. O šiaip, nu, matai, koncą aš negaliu kviest, aš dabar koncertuoju kažkur, sėkit gal kažkur restorane, kažkur kažką, Instagram'e bet savo. Dabar dainą pasileisiu, kolabą turėsiu, vieną sausį turi išeit su Joseph June. Visai fainas gabalas, man atrodo, bus toksai seksy gabalas. Tai va, prie šito. Ir žodžiu, po to, kai pradėsiu savo muziką kur, tai va tada gal, žinai, labiau norėsiu papromint, kad Hebra pačekinkit mano naują muzoną. Dabar nuo širdį sakau, nu išeis kovo mėnesį jaučiu gabalas vienas, bet noriu rimtai sėst po to jau prie savo autorinės, žinai. Štor tau linkiu, kad nutiktų. Šiandien pas mūsų svečiuose buvo Evita Cololo, duokit triukšmą. Dainininkė, aktorė ir nebejoju, kad labai būtum ir puikiai humoristė, manau, ir bairistė. Ačiū labai. Ačiū labai. Fainas interviu, šaunuolė. 2 valandas taip panirkė. BetSafe kazino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai.